Pernai įsteigtoje tarptautinėje Šiaurės Europos krepšinio lygoje dalyvauja 16 komandų iš įvairių Šiaurės Europos šalių. Šiais metais debiutavo ir Alytaus Wolves krepšinio klubas, kuriam pirmosios rungtynės susiklostė su Estijos Tartu Lukoil ekipa. Šiose rungtynėse didžiąją dalį Alytaus Wolves atsiliko, bet vis tik pavyko persilaužti ir iškovoti debiutinę pergalę rezultatu 79-77. Wolves gretose prie pergalės labiausiai prisidėjo Jeffrey Tayloras, pelnęs 22, Adas Juškevičius ir Erikas Bakneris po 13 taškų. Kitame susitikime prieš Latvijos Valmieros Glasvija ekipą, Alytaus Wolves užtikrintai iškovojo pergalę rezultatu 89-60. Solidžiai rungtynės pradėjo Wolves jau pirmajame ketvirtyje įgijo dviženklį pranašumą. Po ilgosios pertraukos Valmieros komanda maksimaliai priartėjo vieno taško skirtumu, tačiau Wolves laimėjo atkarpą 17-2 ir susigražino solidžią persvarą. Šiame susitikime Alytaus Wolves gretose įsiskyrė Džuanas Gomezas surinkęs 22, Regimentas Miniotas 20, Eigirdas Žukauskas 15 taškų.